Sveiki, gerbėjimai patronai, ačiū, kad remiate jūsų dėmesį į trumpusios žinias. Pradėkime. JAV gynybos sekretorius praėjusią savaitę paskelbė, kad oficialiai pradedamas dalies JAV karinio personalo išvedimas iš Vokietijos. Planuojama, kad iš viso iš Vokietijos bus išvesta 11 900 karių, taigi kontingentas sumažės nuo 36 iki 24 tūkstančių. Šis skaičius yra kiek didesnis nei anksčiau skelbti 9,5 tūkstančio. Iš minėto skaičiaus 5600 karių bus perkelti į kitas NATO valstybės, o likę grįš į JAV. Didžioji dalis sugražintų JAV vykdys rotacinės misijas įvairiose Europos valstybėse. Naujovė dalis šių pajėgų rotacinių pagrindų bus dislokuojamos Juodosios jūros regione, kuriame iki šiol Rusija, o iš dalies ir Turkija, vienareikšmiškai diktavo savo sąlygas regiono valstybėms. Pustrečio tūkstančio JAV karių, specialiosios pajėgos ir orlaivių užpildymas kuru, kurie šiuo metu yra dislokuoti Jungtinėje karalystėje ir turėjo artimiausiu metu būti perkelti į Vokietiją, lieka Didžiojoje Britanijoje. Taip pat buvo pranešta, kad JAV pajėgų Europoje ir Afrikoje vadavietės esančios Vokietijoje bus perkeltos į Belgiją, Monsą ir Italiją. Šiuo metu UCOM ir AFRICOM vadavietės yra Štutgarte. Viena iš motivacijų vadavietės bus šalia panašaus profilio NATO vadavičių, kas pagerins veiksmų koordinaciją. Oro pajėgų perdislokavimas į Italiją leis būti arčiau Juodosios jūros regiono, o tikėtina nepamirštas ir vis augantis Libijos konfliktas. Nors gynybos sekretorius Esperas buvo pakankamai diplomatiškas ir akcentavo didesnio efektyvumo ir sąveikumo motyvus, prezidentas Trumpas nebuvo toks aptakus. Jis aiškiai teigia, kad tai yra atsakas į kryptingą Vokietijos nenorą prisidėti prie savo ir NATO gynybos pajėgų vystymo. Karių perdislokavimas iš Vokietijos nebus greitas procesas, kadangi jis reikalauja nemažai planavimo pastangų ir išlaidų. Pavyzdžiui, Monse, Belgija, praktiškai nėra infrastruktūros būsimai JAV vadavedį ir kitai karinai infrastruktūrai. Taigi visą tai reikia pastatyti. Preliminariais vertinimais visa perdislokavimo operacija gali kainuoti iki 10 milijardų JAV dolerių. Pažymėtina, kad šiuo metu taip pat vyksta aktyvios darybos tarp JAV ir Pietų Korejos dėl čia dislokuotų JAV karių ateities. Šią temą plačiau nušviesime vienoje iš ateinančių trumpų žinių arba Bačiulio ir Ramanausko epizodų.